Tai ką paskambino brolis, sako, užpirk maisto, nes pas mus turbūt numatomas gali būti karantinas nuo mėnesio iki 2 mėnesių. Ir jau per tą laikotarpį jų nebeišleis savaitgaliais, kaip dažniausiai būdavo. Tai sako, griebk dabar tašę. Ir reikia savo, nes šiandien kaip ir paskutinė jiems diena, kada gali būti pristatytos siuntos, atsiuntė sąrašą. Bus pirmas apsipirkimas per karantiną, dar per karantiną. Man atrodo, aš nebuvau parduotuviai. Pasižiūrėsim, kas save yra gero, arba gal nieko nėra. O, bet karantinas išėjo ir naudą. Pagaliau kažkas pradėjo vykti prie kubo. Tiek laiko čia uždaryta buvo, dabar jau čia žemį privežė. Žodžiu, ruošiasi hebra apokalipsiai. Taip, Deivis sakė, šitų reikia 5 vienetų. Nu, panašu, kad čip popierį visur vogė. Sakė, ausų krapštukų paimti. Sausų nuo senaičių porą. Sakė, 15 skardinių birzgalo. Nu, tai ką, porą fantų. Biškis praito. Biški kolos. Reik čia gal kažko dar paimti. 9, 10. 11, 12. Nu ir dar be cukraus tipo. Nu ir sakė, kokių papigės kanumynų. Jaučiuosi taip lik. Keliaučiau dviračiu ir būtų mano apsipirkinėjimas į bagažą maisto. Taip, taip, dar reikia kokius sausainių šokolado. Šokolado būtinai. Nu, tikiuosi užteks. Čia jau vos atkeliu. Jau aš su tokiu krūviu, su tokiu kiekiu, daug numyčių kilometrų. Turėtų dėvį užtekt, tik nežinau kuriam laikotarpį. Senai tiek maisto nepirkau, bet realiai pilną kuprinę tašį prikroviau ir kaina 40 eurų. Tai aš atsimenu vien jau visą laiką aš lyginu va tokių prekių kainą su Skandinavijos, su Norvegijos kainomis. Tai už tokią kuprinę turbūt paliktum, nu, 100 eurų tai tikrai. Jo, aš atsimenu tokį maišiuką paimdavau. 25-30 eurų. Čia visą kuprinį. Visą tašį. Tai jo, koks 120 eurų gali būt va, už tokį gėrį. Nes Norvegijoje yra cukraus mokestis ir ten automatiškai iš karto viską, visi tie saldumynai, cukrus gėrimas, žiauri brangu. O kaip pavyzdžiui dabar ėmiau spraitą ar kolą. Žinai, jis buvo kiek ten 65 centai. Norvegijoje skardinė 2,50 €. Tai iš karto man kiek skiriasi. Na bet jo, ten kariuomininkai sausą košę maitina. Tai tikrai neprikolas. Saldumynai gerai ten lenda jaučiu. Nu kaip ir man turbūt ant dviračio. Nu ir dar sakė, jo turtą čia nai sudėti.
Nu ir dar dadėsiu savo saldainių jaučiu, nes nelabai vis tiek valgau. Kariuomeniai su jais. Truputį kiaušiukų, truputį turnikiuko ir gerai yra. Mankštelę pasidariau, biškį prisitraukimų. Tokia dabar ta mano kasdieninė rutina. Bratkiu atidaviau visą maistą. Sakė, jo, karantinas tai gali būti net iki 2 mėnesių arba net iki tarnybos pabaigos, kas yra birželio pradžia, bet dar patys nieko nežino. Na, kaip ir mes patys nežinom, kas čia bus už 2 savaičių. Tai po truputį pradedu jau reksti planą C. Planas C tai irklavimas Lietuvos teritorijoje. Susiradau ilgiausią maršrutą, kokį būtų įmanoma nuirkluoti vidaus vandens telkiniuose Lietuvoj. Tai ten kelios upės, keli upeliai. Na ir žinoma, finišas ten būtų. Baltijos jūra ar kažkas panašaus. Tai ir tokius atvejus tikrai netmetu, žirnėjusi, nes iš vienos pusės gal ir, kaip sakoma, gal ir iki vasaros atidarys tas ir sienas ir panašiai, ir tas sienas ir vizą į Ameriką. Iš kitos pusės tu negali paskutiniai sekundėjai remėjams sakyti, a, tai va, vėl viskas grįžo ir senas vėžės jau varom. Nes Mano tai yra perspektyva, bet reikia įvertinti perspektyvą ir rėmėjų, kurie dabar yra realiai sąstingi visi. Ir visi eina po truputį į minusą, nes nereikia darbo jėgos, atlyginimus reikia mokėti, nėra užsakymų ir panašiai. Tai reikia ir tą dar faktorių atsižvelgti, nes kad jeigu ir paskutinė minutė vėl atidarys sienas, tai dar tikrai nereiškia, kad aš galėsiu išvažiuoti iš už tų sienų. Nes ne viskas nuo manęs priklauso. Panašu, kad tikrai aš čia truputį melagingą informaciją skleidžiu ir blogai skatinu žmonės, nes Kauno miesto savivaldybė taip ir parašė. Nesinaudokite lauko treniruokliais. Neleiskite vaikų į žaidimų aikšteles. O aš kai sportavau, kaip tik ir buvo. Nu jo, turbūt dėl bakterijų užsilaikymo ant metalo ir savivaldybė. Šitą blokuoja dalyką. Aš tikrai nenustebčiau, kad ir čia mes liksim uždaryti už durų ir negalėsim greitai išeiti į lauką. Kaip ir šnekėjau su baptistu. Tai sakė, kad ta prasme išeiti į lauką tu turi tik tais arba šunį pavedžiot, arba nusipirkti maisto, arba į vaistinę, arba ten pabėgioti. Jo, kažkas tokio ir tai turi tokį kaip ir lapelį užpildyti, kodėl ir kas kaip. Žodžiu, jau totalus karantinas, tai mes irgi panašu, kad link to linkstam. Na, bet tikiuosi patiko vakar vlogas su paspirtuku. Paspirtuką atidaviau. Ir tikiuosi, kad dar labiau patiko. Ten net nesakyčiau vlogas, jau ten video, kurį sudėjau visus žmonės. Tik aš po to atsiminiau, kad visgi neįdėjau dar keletą žmonių, kuriuos sutikau kelionės metu. Nu, sorry, tikrai. Buvo ir tokių žmonių, kuriuos sutikau, bet nenufilmavau. Tai vis tiek dėkui jums, kad buvote mano kelyje. Nes vien jau atrinkt medžiagą man maždaug užtruko kokias 2 valandas, kol atsirinkau visą medžiagą ir tada dar kokias 3 valandas montavimo. Tas video man užtruko apie 5 valandos. Na, bet labai buvo daug medžiagos ir labai daug žmonių, tai reikėjo atsirinkti kas kur kaip. Net eiliškumo nedėliojau, jeigu pastebėjot.
buvo visi sumėtyti, norėjau, kad būtų įdomiau. Taip, nes jeigu eiliškumas yra, tada, nu, tie, kurie jūs sekėte mano visą kelionę, gal jau taip žinotumėt, kas bus toliau. Todėl aš sumaišiau visus žmonės, kuriuos sutikau per 200 dienų. Tai tas video toksai kaip ir padėkos ir toksai kaip įžanginis į 10 tūkstančių prenumeratorių atšventimą. Bet 10 tūkstančių dar nepadariau. Bandysiu padaryti kitą savaitę. Na, žinoma, jeigu neužrakins šiandien mūsų visų namuose. Ačiū, kad žiūrėt ir mes lengvų kelių neieškom. Cheers! Kirit.